Microsoft šiandien pristatomų Surface kompiuterių serija žengia Apple pramintų keliu, kai tas pats gamintojas kuria tiek techninę, tiek programinę įrangą. Ar tai pasiteisina nus aplinkoje? Jūsų dėmesiui verslui skirtų Surface nešiojimo apžvalga. Nors Microsoft Surface nešiojimuosius pristatė dar 2012-aisiais, oficialiai šiais įrenginiais Lietuvoje pradėta prekiauti tik prieš 3 metus. Surface pasaulyje užsirekomendavo kaip patikimi įrenginiai verslui, tačiau sąlyginis serijos jaunumas Lietuvoje dar nepritraukė deramo verslo dėmesio. Šią situaciją taisysime su apžvelgiamais populiariausiais modeliais verslui, Surface Pro 9 ir Laptop 5 serijomis. Taip, Microsoft turi ir daugiau įdomių modelių, kaip Surface Studio, kuriuos visus Baltijos šalyse galima užsakyti, bet dėl savo specifikos jie verti individualaus požiūrio pagal kliento poreikius. Pradžiai, kasgi daro nešiojamus Surface kompiuterius ypatingais itin konkurencingoje rinkoje? Pirmiausia, tai besąlygiškas Microsoft tikėjimas ir lietimai jautriais ekranais. Visi Surface turi touch tipo ekranus su pieštuko palaikymu. Kartu su touch visada gausite puikią surinkimo kokybę ir korpuse naudojamas aukštos kokybės medžiagas, kur dominuoja aliuminis. Malonus ypatumas – firminė Surface Connect jungtis, MagSafe analogas, kurios magnetinis principas gelbėja nuo įvairių atsitiko gyvenimas tipo nelaimių. Šioje vietoje taip pat galim pasidžiaugti, kad Microsoft pagaliau įsiklausė į vartotojų poreikius į visus naujos kartos Surface įrenginius, pridedama ir pilnavertę Thunderbolt 4 jungtį. Nes Surface Connect jungtis patogu, bet verslo aktualu suderinamumas ir su jau naudojamais kitų gamintojų dockingais bei monitoriais. Išspręs ir pagrindinio konkurento vartotojų galvos skausmas – SSD kaupiklio plėtimo galimybės, nors ir naudojamas ir tai sutinkamas 2230 formatas. Didžiulis Surface privalumas mūsų regione – garantinis aptarnavimas. Gedimo atveju registruojate užklausą ir Microsoft tiesiog atsiunčia naują įrenginį jūsų darbo vietą, neveikiantį gautoje dėžėje siunčiate atgal. Nieko panašaus serviso prasme mūsų regione nesiūlo joks konkurentas, net su brangiausiais modeliais. Standartinė garantijos trukmė 2 metai, kuriuos galima pratęsti pagal poreikius. Pereikime prie konkrečių įrenginių. Pirmasis šiandien viską pradėjusio 2.1 dizaino jau 9-oji versija Microsoft Surface Pro 9. 13 colių 120 Hz ekranas, 1080p priekinė kamera ir naujausio Surface Slim Pen 2 palaikymas gali iš esmės pakeisti jūsų požiūrį į produktyvų darbą biure. Ypač patogus ir tvirtas stovas padės patogiai ant stalo pastatyti įrenginį piešimui arba rašymui, o su pieštuku ir jame integruotais mygtukais patogiai galima išsikviesti norimas komandas – rašymo lentą, snipping tool ar kitą pasirinktą programinę įrangą. Windows 11 Tablet Mode leidžia patogiai naudotis Surface Pro be klaviatūros ir pelės. Magnetiškai prie įrenginio jungiamą klaviatūrą planšetę paverčia įprastų nešiojamų kompiuterių. Visgi, jeigu mėgstate naudotis įrenginiu ant kelių, reikia įsivertinti, ar sėdėjimo ar gulėjimo pozicija jums bus patogi. Surface Pro 9 kainodara nestebina. Sandėliuojama populiariausia versija su 12 kartos Intel i7 procesoriumi, 16 GB operatyviosios atminties ir 512 GB SSD įvertinta apie 1700 € plus PVM. Kas šiek tiek liūdina, kad planšetinio kompiuterio komplekte rasite tik kompiuterį su pakrovėju. Klaviatūros ir pieštuko komplektas papildomai kainuos apie 190 € plus PVM. Žinoma, pagal specialų užsakymą galima užsakyti kokią tik norite konfiguraciją, kurios laukti teks apie mėnesį. Jei ieškote labiau tradicinio nešiojimo, Microsoft siūlo originaliausiai įmanomą pavadinimo Surface Laptop 5 kartą. 13,5 ir 15 colių variantai, kurie iš esmės skiriasi dydžiu ir svoriu. Panašumai visur kitur. Dizainas, jungtis, 47 Wh baterija ar net 201 dpi ekrano matrios taškų tankis vienodė abiejose modeliuose. Visgi, 13 turi daugiau korpus spalvos pasirinkimų ir Core i5 procesoriaus galimybę norintiems sutaupyti. Verta paminėjimo 13 galima Alcantara odos versija, kuri, kaip matome iš mūsų naudojimo Surface Laptop 4 praktikoje, net po 2 metų intensyvaus naudojimo išlaiko savo išvaizdą.
Surface Laptop iš kitų premium class nešiojimų išskiria ekranai. 3/2 strižainė, individualiai gamyklos kalibruotos spalvos, palaikomi RGB ir Dolby Vision IQ profiliai. Skonio reikalas yra blizgus matrisos tipas, nors paprastai verslo kompiuteriuose sutinkame matinius ekranus. Lyginant 1:1, Surface matrisos praktiškai identiškos sutinkamoms MacBook kompiuteriuose, tik su touch galimybe. Kaip ir dera tokios svorio kategorijos nešiojamiems, jungtimi Surface Laptop 5 nėra perkrautas, bet su USB-C docking įrenginiais kiekvienas gali turėti norimą privadų kiekį tiek namuose, tiek ir darbe. Nors Microsoft teoriškai deklaruoja 17-18 valandų baterijos gyvavimo laiką, testuojant realiomis sąlygomis, abu laptop modeliai išlaikė 8 valandų darbo dieną be pakrovimo. Laptop 5 minusai – 720p rezoliucijos kamera. Nors konkurentai šių metų premium klasės modeliuose jau įpratino prie 1080p kokybės. Surface 9 Pro su 1080p kamera palyginimui atrodo daug geriau ir lygiuojasi su geriausiais webcamais sutinkamais nešiojamuose kompiuteriuose. Taipogi, jeigu 13 colių variantų didelių priekaištų neturime, Surface Laptop 5 15 kelia nemažai klausimų, kam Baltijos šalyse jis gali būti aktualus. Paprastai 15 plus colių variantai perkami dėl skaičių klaviatūros šone, o pastarasis jos neturi. Kaip neturi ir didesnio našumo Intel P serijos procesorių konfigūravimo galimybės ar didesnės baterijos už 13, nors laisva korpuso vieta tai leistų be didesnių problemų. Surface Laptop 5 komplektuojama su 12 kartos Intel Core i7 procesoriumi, 16 GB operatyviosios atminties bei 512 GB SSD kaupikliu, kainuoja apie 1500 ir 1600 eurų plus PVM už atitinkamai 13 ir 15 colių modelius. Žinoma, perkant didesnius kiekius, Microsoft kainas peržiūri. Pabaigai. Surface serija sukurta pagal Microsoft įsivaizdavimą, kaip turi dirbti kompiuteriai su Windows. Už premium verslo klasės modeliams įprastą kainą gausite geriausius rinkoje pasiekiamus komponentus, medžiagas ir garantinį aptarnavimą. O toliau jūsų pasirinkimas. Ar reikalingas ultramobilumas su Surface Pro 9 ar klasika Surface Laptop 5. Apžvalgą pristato Scaling, sertifikuotas Microsoft modinių darbo vietų bei valdomų saugumo paslaugų partneris.